Sveiki, šiandien apžvelgsime vieną geriausių rinkoje esančių išmaniųjų telefonų Apple iPhone 4. Apple yra pagarsėjusi kokybiškais gaminiais, kas juntama ir šiame telefone. Jo korpusas yra pagamintas iš metalo, o ekranas ir nugarėlė yra pagaminti iš nesibraižančio stiklo, kas suteikia įrenginiui tvirtumo ir elegancijos. Tačiau yra iš dalies juntama svoryje. iPhone 4 yra sunkesnis nei kitų gamintojų išmanieji telefonai. Yra galimos dvi korpuso spalvos – juoda, kaip šis pavyzdys, ir balta. Išorėje taip pat galite rasti tvirtus metalinius garso mygtukus, įprastinės ir begarsės aplinkos svirtelę, įjungimo ir išjungimo mygtuką bei Home mygtuką, kuriuo telefonas yra prikeliamas iš miego. Šio įrenginio viduje yra įmontuotas 1 GHz procesorius bei 512 MB operatyviosios atminties, o to visiškai užtenka sklandžiam telefono veikimui. Deja, šiame įrenginėje nėra keičiamų microSD kortelių, tačiau 16 arba 32 GB vidinė atmintis turėtų pilnai patenkinti daugumos vartotojų poreikius. iPhone 4 gali pasikirti puikia 5 megapikselių kamera su LED blykste, su kuria galite fotografuoti tikrai pakankamai geros kokybės nuotraukas bei filmuoti HD kokybės filmukus. Ši apžvalga taip pat yra filmuota šio įrenginiu, todėl galite savo akimis pamatyti filmavimo kokybę. Perinant prie pastebimiausios telefono dalies, ekranas yra 3,5 colių skersmens, o tai yra vidutinio dydžio ekranas išmaniesiems telefonams. Tačiau jis yra itin aukštos raiškos, todėl tiek tekstas, tiek nuotraukos jame atrodo itin kokybiškai ir ryškiai. Šiame įrenginyje yra įdiegta ketvirta operacinės sistemos iOS, sukurtos specialiai iPhone išmaniesiems telefonams versija. Ši sistema jums leidžia naudoti telefoną beveik kaip asmeninį kompiuterį. Juo jūs galite naudotis sparčiu 3G internetu ir bet kur turėti prieimą prie savo mėgiamų puslapių. Taip pat, žinoma, galite naudotis elektroniniu paštu. Šiame telefone galite priregistruoti kiek norite pašto dėžučių, pavyzdžiui, ir asmeninę, ir darbo dėžutę. Bei galite siųsti laiškus, prie kurių galite prisegti bei matyti prisegtus dokumentus ar nuotraukas. Tik išėjimus įrenginį iš dėžutės, jame iš karto yra nemažai naudingų funkcijų, tokių kaip Google Maps GPS navigacijos sistema, kalendorius, kurį galite sinchronizuoti su savo elektroninio pašto kalendoriumi, bei orų prognozių programėlė. Visas kitas programėlės galite parsiųsti naudodami App Store programėlių parduotuvę, kurioje yra 200 000 tiek mokamų, tiek nemokamų programų, žaidimų, tokių kaip Facebook, Anglonas ir žymusis Angry Birds. Na, o jei nežinote, kokiu būtent programėlių jums reikia, galite aplankyti interneto puslapį programėlės.omnitel.lt, kuriame rasite daugybę tiek lietuviškų, tiek užsienio programėlių su lietuviškais aprašymais bei video apžvalgomis. iPhone taip pat yra ir puikus MP3 grotuvas. Jame telpa daugybę dainų, kurių su pilna įkrauta baterija galite klausytis iki 40 valandų. Geriausia tai yra daryti su pridedamomis puikios kokybės Apple ausinėmis. Žinoma, taip pat galima ir su telefono garsiakalbiu, tačiau jis yra tik vienas. Todėl negirdėsite stereo garso. Be to, su iPhone galite ne tik klausyti savo įskeltas dainas, tačiau ir žiūrėti videoklipus YouTube, arba naudotis tūkstančiais internetinių radijos stočių, tarp jų ir populiariausiomis lietuviškomis stotimis.
Taigi tai yra puikus telefonas tiek verslininkui, kuriam reikalingas nuolatinis prieimas prie įmonės elektroninio pašto, tiek studentui, galinčiam susikelti savo knygas bei paskaitų konspektus į telefoną ir juos patogiai skaityti paskaitų metu arba važiuojant viešuoju transportu. O daugiau informacijos apie iPhone bei kitiems išmaniesiems telefonams skirtas programėlės galite rasti interneto puslapyje programėlės.mtel.lt.